Tos kalbos apie privalomus skiepus ir testavimą, tai dar sausio mėnesį vyko tos diskusijos, bet mums pavyko sustabdyti tas diskusijas tikrai iki pat rugpjūčio mėnesio ir, kaip matom, vat, netgi ir po rugsėjo. Nes mes aiškiai sakėm, norit, jeigu tai vesti, jūs turėsit pakeisti įstatymą. Nu, tai jie ir nuėjo tokiu keliu. Čia, žinot, gali ginčytis. Čia kaip ir lik ir teisiškai jie gerai apgalvojo, ne iš dangaus įvedė tokias priemonės. Bet buvo kalba ir apie patį testavimą ir mes parėmėm testavimą, nes tai yra privalomas sveikatos tikrinimas, tai nieko nepažeidžia dabartinės teisės aktų struktūros ir reglamentavimo. Ir mes tiesiog gynėm tą idėją, kad jau dabar yra sureglamentuotas tas procesas ir lygiai taip pat galėtų būti jis pritaikytas COVID-ui. Tačiau vyriausybei to nepakako, jie, kaip jūs sakėte, labai tendencingai darė visėjo giliau ir darė spaudimus. Ir kodėl mes vieną dieną pasakėm, kad stop tam spaudimui, dėl to, kad eilė mūsų siūlymų dėl pandemijos valdymo, mes matėm, kad vyriausybė negirdėjo jų. Tai prasidėjo pavasarį, kuomet mes sakėm, kad reikia įvesti skiepadienį. Tai jau man dabar kaip keiksmažodis tas skiepadienis, nes net ir rudenį jie nesugebėjo priimti šitą sprendimą. Tada mes ne šiaip sugalvojom, bet iš tikrųjų Tomas Tomilinas pasiūlė tokią idėją, mes pradėjom, jinai kilo iš pačių dirbančių, nes daug labai nusiskundimų buvo gauta, dar tada, kad darbdaviai, pavyzdžiui, neišleidžia pasiskiepyti, jūs įsivaizduot, kad buvo tokia situacija. Vyriausybė tai visiškai neigia, mes sakėm, kad mes gaunam tokius skundus. Kodėl neįvesti tos dienos, kad žmogus galėtų laisvai pasiskiepyti? Kodėl neįvesti tos dienos, kad žmogus galėtų atsigauti nuo skiepo? Nes patys žmonės pasako, kad iš karto skiepo antrą dieną dirbti pakankamai yra sunku. Thank you.